čia prakalta, čia nubėgė, va, jeigu matosi, va, nubėgė visur. Labai aiškiai matyt, va, dabar šviežiai išlapė. Nu, va, nubėgė, net va, ši čia nubėgė. Reikėjo paimti lentą, tai uždėt, tik jau jeigu darai, tai padaryk žmoniškai. Čia bėgė, ir čia bėgė, čia dar šlapė. Jie paėmė, sukeitę ir net neužvalcą. Tik pratepė ar klyjais, ar silikonu, ar dar kažkuo. O šita vieta turi būti suvalcuota dvigubą siūlę. Ir tas pats per tą patį, aš nežinau, nu, ar jiems sunku pasižiūrėti, ar. Ir vis kartoju, vat, atvažiuoju į objektą ir pasižiūri, kaip atrodo aplinka. Tai vat, jeigu, žinokio, šeimininkai atvažiuojat ir randat aplinkoje tokį dalyką įmonėje padarius, nu, va taip va. Ką dabar čia matom. Tai jau meistram reikia iškart, nežinau, sakyti, tegul šalta, šilta, eina ir susirenka. Įloje padaryta gerai. Įloje padaryta, viskas gerai. Dabar jie viršui įlojas dvi sudėjo, va šitaip, paėmė, nukirpo, va šitaip, patepė čia klyjais ir vieną ant kitos paguldė. Vietoj to, kad jie turėjo atsikirti kaip šitą dalyką, dvi sukabint ir suplakt va šitą suvedimą. Nu, kai jūs suėina į viršų. Nepadarė. Nu, o čia. Nu, kiek pinigų kainuoja perforuotą juostą? Nu, turbūt 16 eurų metras. Tai aš už tai ir klausiau, suprantė, per tą kraštą tenai, kur buvo nubėgę, tenai. Ėjau vat ieškoti čia, kur, nu, kur jūsų vonė. Ir ten turi bėgę kraštai, bet apačioj nebėga. Tai vat vėlenčių nėra šoninis vėjas, kaip varo su lietum. Jisai pavaro po tuo, leidžiasi po atitoje SB ir nusileidžia jums kažkur žemyn. Bet į kambarį nepribėgę, bet ten šlapia visur.